mintys geros, laimėjom. Aišku, malonu, kad laimėm prieš ten artimiausius priešininkus kažkur, kur jeigu, aišku, pralaimė, turėtumėm lygiai taškų, laimi kažkiek tai pavyksta atsiplėšti. Na, šiaip apie rungtynės pakomentuoti, jeigu tai kas nepatinka, kad sunkiai pradedam ir šiandien vėlgi kankinomės. Reikėjo ieškoti penketo, kuris galėtų produktyviai kaip ir žaist teisingai, kaip mes ruošiamės gynyboj, tiek polime. Paskui kaip ir komanda pradėjo pildyti tas užduotis, nes užduotis buvo stabdyti greitą polimą. Šiandien du dalykai buvo atkovoti kamuoliai, kur susitvarkėme, daugmaž ir greitas polimas, kur pradžioj nesusitvarkėm pirmus du kėlinius absoliučiai. O šiaip, manau, šiandien viską išpildėm, ką buvom numatę. Polime galėjo būti geresnis žaidimas, bet koks buvo, toks buvo. Po ilgosios pertraukos labai suagresyvino gynybą Kėdainių ekipą. Kiek tai išmušė iš ritmo? Reiktų pas jos paklaus, kiek man norėtųsi, kad agresyviau visą laiką dengtumėmės, kiek mes turim jėgų šiuo momentu, nes patys suprantat, kad yra pas mus įvairaus amžiaus žaidėjų ir reikia labai stebėti, kada pavargęs, kada keitimą padaryti. Bet stengiamės dengtis agresyviai ir daugmaž pavyko, kur mes norėjom padėti, padarėm pagalbas, uždarėm baudos aikštelę. O daugiau sakau, šiandien maždaug viską išpildėme, ką tai buvom numatę. Artūras Jomantas pasirodė jau ant parketo, minutę mažiau dar šiek tiek rungtyniavo. Kokia jo būklė? Būklė tokia pati kaip ir buvo, grįžo matyti pradinę stadiją, vėl, žinau, doktorai pasižiūrės, bet manau, kad ir taip, aišku, kad vėl pasitempė raumenį ir vėl kažkiek tai užims laiko. Gal jis per anksti buvo išleistas, bet sakiau jau, kad dvi treniruotės jis normaliai atidirbo, pilnų krūvių ir liktai viskas buvo gerai, nebuvo jokių problemų. Dar vienas geras Martynas Zigmantavičiaus pasirodymas, kiek galbūt stebina šis jūsų žaidėjas? Nestebina, kaip jis, kada daro, ką jis moka daryti, tada viskas gerai būna, bet kai pradeda daryti, ko nemoka, aš jau prašau, nedarykit, ko nemokat, tai tada jau nesigaunas problemos, būna sprendimas, o šiaip, aišku, šaunolis patempė komandą reikiamas momentais vėlgi, pelnė taškus svarbius, susiginė gerai, atkovojo kamuolius, kas ir iš jo maždaug norisi, ką iš jo matyti. Trečiam kelinį varžovų geros gynybos dėka pavyko jiems pasivyti, iki vieno taško sumažino tą atsilikimą. Kaip pavyko jiems nepaleisti rungtynių ir kontrolės? Aš nežinau, ne tiek. Mes klydome, kur nereikia ir sprendimus priėmėm nereikalingus ar vėluotus, ar kartais tokios polimės situacijos buvo, kur iš pokrepčio mes prametam, o tai mes labai prarandam iniciatyvą tokiais momentais. Priešininkas pajaučia. Aišku, gerai, kad mes nesugriuvom, kad sugebėjom perlaužti vėl rungtynės į savo pusę. Penkta vieta turnyriniai lenteliai. Po šių rungtynių kaip jums toks sezono startas? Penkta vieta? Net kažkaip nežinau, tai šiam penktą, rytoj devintą. Čia nieko nereiškia, startas gerai, aišku, maloniau, kai laimi tris pergalės, nėra blogai kol kas. Mano asmeniška ar kaip komandos, tai mano emociją reikia vertinti pagal komandą turbūt. Šiandien daug klaidų, daug sprendimų, kuriuos kartais sunku paaiškinti, bet tai yra mano ir mūsų trenerių štabo darbas. Dar geriau išaiškinti situacijas ir kokius sprendimus turim priimti, bet vėlgi žaidėjai niekada nebus robotai, kad tu jam gali nupasakot visai, kad ta situacija ir niekada nebūna identiška, bet manau, kad šiandien selekcija, jeigu kalbam apie polimą, tai buvo prasta, kai galėjom nusimesti, nenusimetėm perdaimų, atrodo, įlipom į krūvą žaidėjų, iškom pražangų, kur nereikia, kur reikia mes norim veržtis, tai tokių atsprendimų, bet pagrindinis dalykas gynyba, antram kėlinį kaip sustojom, mes nesugebėjom apsiginti nuo dzūkų atakų ir mes neturėjom greitų atakų. Prie rezultato 30-20 mes visiškai sustojom. Gavom atkarpą 22-5, ten berods ir
Tarp, niekas neveikia, tai kas veikia iki to pusantro kėlinio, mes visiškai pametėm galvas ir iki, jeigu atvirai net neradom tų galvų iki pat galo. Nors trečiam kėlinį tas blikstelėjimas buvo nuo gynybos, bet vėl staiga 2-3 klaidos gynyboje, skirtumas iki 8-9 taškų ir vėl mūsų tos galvos nuleistos ir mums yra sunku žaisti 5-5. Tą vadinamą krepšinį, kur dar ypač ateinam su nuleistom galvom ir galvojam, kas įvyko prieš tai. Užsiminėt apie tą gerą blikstelėjimą trečiam kėlinį, kas leido taip gerai ten sudirbti gynyboje? Agresija. Tai su jaunos komandos mes norim reikalauti ir reikalaujam ir reikalausim dar labiau agresijos. Ir yra tų momentų, nekalbant apie asmeninius žaidėjų ten pasirodymų šiandien, bet yra tų momentų, kur žaidėjai, kad ir nedaug žaidžia, bet išėję duoda agresijos, kad ir tas pražangos kartais ir jas reikia padaryti kažkam, tai pagrindė, manau, kad tas agresijos lygis sukilo trečiam kėlinį, kažko priminė pirmo kėlinį ir automatiškai atsirado iš to greitų atakų, mes taip ir grįžom į rungtynės. Ir kai tik tai agresija dingsta, mes vėl įsiklampinam į tą žaidimą ir gaunasi rezultatas, kokį matom. Ir tie agresijos, galima turbūt sakyti, pokyčiai ir apskritai toks, ne pirmą kartą čia mes esame banguojantis žaidimas, ar čia patirties klausimas? Ne, nu, aš jau minėjau vienam interviu, kiek čia galėsim apie tą patirtį kalbėti, tai čia nesiskūsim tą patirtim, jeigu tau trūksta patirties, tai turi būti daugiau azarto ir daugiau agresijos, taip, tai nereiškia, kad patirties trūkumas, tiesiog manau reikia mum patiem išsiaiškinti dėl penketų, gal kad ir bandėm stebėti ankstesnės rungtynės, nėra taip, kad kažkuriam penketui būnant aikšteliai patenkam į duobę, ar tai ten tarkim atsarginių žaldėjų solelių, ten pakilo vienas ar du ar trys žmonės nuo solelių ir mes skrentam į duobę, taip nėra, tai visos skirtingos situacijos, tai reikia bet kokiu atveju žiūrėti tiksliai ataką po atakos, kur mes pradedam daryti klaidas. Apie gynybą kalbant, Richardas Kuksikas geros rungtynės puolime, gynybui matėm tokių pasyvių epizodų, ar nustebino tai galbūt kažkiek? Ne tai, kad gal nustebino, nuvylė, bet iš dalies galim suprasti, žiauriai daug minučių žaidė Richardas. Jis neturėjo tiek žaisti, atsiprašau, bet pagal kitų žaidėjų žaidimą šiandieną teko jam žaisti labai daug minučių, tai normalu, kad tada pradėjo vėluoti, jau pastebėjom ir Furmanavičių ant stiprios rankos į dešinę praleido, ir ant išsikeitimo Zigmantavičių kairę, tai ką atrodo susitarę esam, jau pradėjo nebeveik kojos, tai dėl to paskutinto minutėm dar išėmėm, bandėm su mažesniu penketu paspausti grįžti rungtynės. Zigmantavičiaus puikus pasirodymas, 17 taškų ir nustebino šis varžovų gynėjas? Ne, ta prasme, asmeniškai tai tikrai ne. Mes žiūrėjom rungtynės ne vienas ir matėm, kaip jisai ištempė rungtynės su Prienų Labas Gas komanda. Ši čia prasiveržimais į kairę pusę ir atrodo, mes žaidėjom tą užakcentavom, pasirodo nepakankamai taisyklingai ir nepakankamai išsamiai.